intelektualą kiemo dėdę Petrą, kuris nuo pat ryto vaikščiodavo į kaitinęs intelektą. Ir jis sakė, vaikeli tavo vaikščiodavo į Petrą, kai vaikščiodavis išblės, šaką sulaukit, jis supras, kumšį suspaus. Jis sakė, jis svarbiausia žemaitiškai varykė, ir aš norėjau, Petras Moloks. Eik, tu savo, aš negaliu patikėti. Kur jinai dingo, čia dabar aš jos nematau. Eik tu savo, aš negaliu patikėti. Aš negaliu patikėti. Aš didelis esu tavo video gaidos gerbėjus, mačiau, kad čia šalia turiu kažkokią žiūrėjimą.